Sveiki, sveiki. Kaip girdit? Aš. Aš mepsas. O, 2023 atėjo. Ką, pradėsim streamą. Restas, labas. Sekasi Everestui. Taip, šiandien turim tokį planą mes trolinti Tunguskoje. Left Tunguska River. Taigi, palauk, reikia į man nusipirkti greitai bilietuką. Nes niekad nežinai, kas gali atsitikti. Va, aš čia turiu tokias nusipirkęs handmade woblerius. O, Jokūbas. Sveikas, sveikas, Jokūbai. Kaip įsilaikė vyrai, kaip sekasi. Taip, o, aš turiu čia tų bilietų gerai. Liuks. Tuoj mes meškerę susirinksim. Kad čia susitvarkysim. Na ir praplauksim, nes tiesą pasakius, labai seniai plaukiau trolingui Tunguskoj. Tai tikrai labai įdomu pasižiūrėti, kokia situacija. Everestas rašo, vakar atsiunčiau, pasikyliau iki 10 lygio, o dabar esu jau 13 našaunuolės. Malarės. Taip ir laikyk toliau. Matysi, lygis greitai kyla. Taks. Man dabar reikia meškerės įsitraukti. Taip, mes pradėsim nuo šitų. Va, pirma. Viskas čia yra. Tik šitą reikia pakeisti balsą į į rankų darbo, čia Tunguskoje, jinai vieną balsę kainuoja, jos ne balsios, rankų darbo wobleriai. Kainuoja 90 pinigų, kur jos pas man yra paslėptos. A, blin. O, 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 pradėjau matyti, štai va viena, antra ir trečia. Nu, šitos man paėjo, iš tikrųjų paėjo. Taks. Gal turiu brim mikso, nes aš negaliu dar gamintis ir man reikia labai ant brimų, blin. Aš nežinau, kiek aš turiu, patikrinsiu, palauk, susimetu meškerės. Ir aš tau atsiųsiu, jeigu turiu, tai tikrai atsiųsiu. Man atrodo, aš kaip tik ištraukiau maišą. Žinai, spotą? Ne, nežinau. Blin, nu, negaliu dabar pasakyti, aš nežinau, jis aktyvus ar ne. Ten prie pat bazės yra, jeigu apie Oldburgą kalbėjo. Aks. Aš paskui, blin, pažiūrėsiu, būtinai aš palauk, turiu susitvarkyti čia. Aks, man reikia. Kur ta antra? Blin, reikėjo. Neturėjau laiko šiandien, aš prieš valandą tik tai grįžau iš kalnų. Draugais buvom išlėkę. Į kalnus paraidint. Tai aš net neturėjau laiko prisėsti prie žaidimo, susitvarkyti viską. Ir taip realiai jau vėluoju, reikėjo penktą pradėti streamą, o ten vynioja, blin. Oh my god. Tu man pliusiuką užmesk į mano
asmeninį. Ta prasme, kaip žinutė. Tuoj aš. Kol čia palauk, traukia, tegul jisai traukia, aš einu nagi. Bites, kur tas mano česnakas, garlic trauč, jo yra 32 vieni, tai paskui daugiau atsiūsiu. A. Jo, turiu, bet tai sakau, tu man žinutę parašyk. Fishmapsui. Pasižiūri, kas čia prisėdo. Pirmas metimas į taip žiauriai. O, ačiū, gerai supratau, tuoj. Link bites. Tai ką tu čia man išmetė į jokštą į dagės? Tačiau aš taip susirasiu. Ten vinioja. Poli tik šia mani iš karto. Aks. Kiek aš jį turiu? Karliuk trauči, 32 vienetai. Dar man atrodo dėžutė ir aš gavau duvanų 50 ir kiek. Nu, pradžiai užteks. Daug trofų tau. Jakubas sako, 2 kilogramus ištrauksi. Kilogramus. Nes žvėris kimba. Rašiau. Nu, okei. Okay. Ha. Ne, aš šito... Turiu, bet man reikia mikso, kitaip sakant, pašaro. Ai, tau mikso reikia. Okei. Irgi turbūt turiu. Bet tai kas duvel, nes kiek aš čia davalų turiu, užteks dar pavalo. Jisai vynioja pavargst. Miksas. Tau reikia šitogi... Load sinker, bites, alarm feeders. Kur jisai blinį yra auk. Crowd bites, buff. Ir turi būti karosams. Kažkur tai yra brymam. Tikrai yra brymam. Kartai. O, karšiams. Gerai. Road bites. Tikrinau yra. Nagi. Dar vynioja. Tvarkoj. Kur tie brymai? Karšys, rusai. Kartai. O, brym mėgsas. Nu tikrai užteks du kartus pašerti, tai tau po 10 rutuliukų įmesi. Kas 12 valandų maždaug maitinė. Nu. Nu, žinau, kad ground bites, tiesiog aš dar biškiai atitrūkęs, nu su to reikalo. Blin, bet tai kas čia užkibo? Man reikia grįžti. Reikia važiuoti pasitekti.
Labą vakarą. Ai, tu nesirūpink, viskas gerai, aš dabar streamę, tai gyvoji transliacija. Gerai, gerai, Pauliau, viskas ok, nieko nesirūpink. Kita diena. Savaitgalis bus. A. Pratau. O aš, blin, handmade Tunguskai turiu nusipirkęs voblerių. Ir dabar tik išplaukiau, įmečiau jau ir ane prašką, blamba, vinioja, čia spūlina, man tai ne ta žodis, kas darosi. Blin, kaip čia susitvarkysiu? Blin, mano nameškerį išvinios. Och, tu rūkštulėnu. Apvelnės čia žino, aš turbūt viską prarasiu. Blamba. Kabinu tą. Jo, blin, pradėjau vieną traukti, kitą pasimiau. Ne, dar neatsikabino. Geri kabliukai. Blamba, bet man ana išvinios. Oh, rupužė, ką reiškia nesusidėti slotų, žinai. Davai, šitą užrakinsiu. Greitai ištrauksiu. Galanos nenuplėš. Jeigu nuplėš, reikės eit valą pirkti. Tikrai neužkliuvus. Kaip užkliuvu, nu tu rūkštulė. Bet tai kodėl man nerodo... Kap... Nu? Jo. Nahui. Jau tikrai nusikeikiu dabar šio. Visa žvejybas šikta. Taip. Ne, reikia plaukti prieplauką, statyti valtį, susitvarkyti viską. Tai pavėluotai rodo. Ai, tu streamą pasijungi. Bet reikėt gal šaukti valtį. Reikės eit valą pirkti, nes viską, visą valą išvinioju, dar man praradau tą. Fy, ačiū Hebra, pasijuokit, jo. Taks. Ką dabar, nu? Blin, į slotus nesusidėjęs, negaliu meškerys paprastai paimti. Nu, taks viskas prarasta. Pick up. O, pasiėmiau, pagaliau. Blamba. Taks, gerai. Žiūrim, ką turim. Dabar taip, dedu iš karto į slotą šitą. Čia yra pirma. Ne, čia turi būti antra. Toks, ir alkanas, ir pavargęs. Blin, kas šiandien šitos uždėta? Šiandien šitos yra uždėta pas mane. Taip reikia padaryti nuimti, nes šiandien čia bus turbūt nemažai surprizų Tunguskai. Toks. Rinksim šitą mes meškerę. Taks. Fishing line. 30 kg užteks.
Džiaukis, kad neritės ir kotai, reikėjo išėti žaidimui ir būtų ramu. Tai kad aš užsiėmiau 10 darbų, viskas, nepasiruošęs buvau. Nieko, draugai, viskas yra čia gerai, ramiai. Taks. Jo, jo, dubliuojasi garsas. Taip, tai aš Discordą visada būnu atjungęs, nežinau, kodėl palikau. Atrukdyti, ne, netrukdo. Taks. Dabar taip, šita. Pirma. Čia yra black boxai tie. Zeiman black box ir... Ir etnik. Etnikais. Labai klasiškos meškerys man jos patinka. Taks, bet man reikia šliurę nusipirkt. Šliurę nusipirkt. Kas nežinoma, parodysiu kaip tik kartelį. $70 vienas kainuoja, bet jie tikrai darbiniai yra. Tikrai gerai atidirbinėja. Kur tas artelis čia turbūt. Čia handmade yra rankų darbo. Va. O šitas einamiausias. Nežinau, kad rat nutraukiau. Pirmą turbūt nutraukiau. Tai 99, o blin, pabrangu jau, 99,50. Ai. Iš artelio. Žiūrėk, tą kartą parodysiu. Matai? Astatėlis. Jo, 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 voverės, pirki čia. Taks, labą vakarą. Į tiesioginę transliaciją, Nani? Jo, į transliaciją aš transliuoju dabar. Turi žaidimą, ha, rašo fishing4. A. Pratau. Kad būčiau ištraukęs, tai aš tau pasakyčiau, ką gaudau. Aš atėjęs į Tunguską, užsimečiau ir nebespėjau nieko ištraukti, nes užsiėmiau kitais darbais. Žodžiu. Ai, šita likusi. Šita likusi, tai reikia va šitą pirmą nusipirkti reikia. Ir mėlyna yra... Mėlyna yra. O tai čia jūs ant tiek vienodos, tai taip žiauriai sunku suprasti, kad yra pasimti, nes praktiškai mažai kuo skiriasi. Kaip aš šią kartą atsirinkau? Ai va, turbūt šitą buvau pasiėmęs. Nu, tebūnie. Taip, taip, prisijungiau. Ah. Reikėjo išeiti žaidimą ir būtų ramu. O blin, motociklą užkūrė. Nelabai ta jam aktyvi. Buvau ką tik, aha. Pasakyk, ko reikia tau. Ugnis. Nieko man nereikia ugnio, ačiū. Kiek kilogramų valo pavadėlių arba kokių blizgių. Don't worry about that.
aš dar senas draugas ir šimtų manį. Jis pratėm paskydė. Nutilk, rūk, šokuris į tas papartiklas. Ugniau, tai aš matau, kad su tavim kalbu, kuo tu pergyveni. Taigi viską matau. Aš ir čatą skaitau, ir vyrų klausau, ir dabar dar perkuosi visokią savo nesąmonės, kur aš išėjau. Nu, ja, tai čia pas mane dabar aktyviai viskas vyksta. Žiūrėsiu, jo. Aš matai, dar kalnuose buvau, tai visas kalnuose esu, tai. Nu, tai su dviračiais lakstim, kaip išprotėję tam. Aks. Turo Carbon Line. Taip. Power Carbon, ką čia va nusipirkti, blin, kokį čia valą? Aš negamint noriu, aš noriu nusipirkti valą rytėj. Turbūt ir velkiavimo jo. Bright gray, bright blue, o da zamat. Aš manau, apie 30 kg reikia dėtis. Black boxes. $300. Taip pilką galiu vadyti, buvau pirkęs vieną. Jo, ultra bright pasimsiu. Ne, tai pavadėlį dedu 28 kg, nes... Nes, nu ką tu žinai, nu, supranti, nu, užliks koks, lemba geriau tegu man nutraukia ten, bet... Šiaip neblogi valai. O 32 kg vieną turiu. Ir piškiai gal per storas 29 reikia dėtis. Tunguskai čia užteks. Esu tuo pačiu ir Adugos archipelagė žvejuoju. Nes ona man ten išviniojo. Taks, nu viso, pradėsim iš naujo. Nagi pašaukinėti, op, tai. Taks, žiūrim, ką turim. O, 28 kg pavadėlį čmakšt. Liūrę turiu. Va, trys yra. Davai šitą. Kap. Gerai. Antra. Tas 58 metrai. Dar 28 tebūnė, oi 40-60 tebūnė, taip, liūrė.
Liūrė užsidedam. Glemba, kai daug tų goblerių, tai čia kol surandė. Davai, šitas bus labai gerai mylinas. Ak, pick up, nu, atrodo normaliai. Vyras palauk, sakyk, kokio reikia, turiu panašu. Ugniau, nusiramink, viskas gerai, ačiū. Aks, ir trečia meškerė pas mane dabar. Va. 400 metrų, desis pilnai užteks. Aš irgi rytoj darbą. Gana. Bet tai kaip įdomiai supranti, užsimečiau ir man neberodė, kad užkliuvę yra. Tai kai aš paskui prie medžių priplaukiau, tai jo, tada jau atsirado kaip ir užrašas. Bet prieš tai tai net nebuvo jokių užrašų. Kažkoks bagas. Kur jinai blindingo, aš vėl ją praradau. Nerandu. Tai jo vaidį, tik kur ta mano? Aks, ne čia, ne čia. Aklas paliko už toli. Nu, nerandu, blin. Kur dar vienas vobleris? Povelnių. Nu visko gana. Neturim tai? Nieko nesuprantu. Raudona čia šitą uždėjau. Mylinas. Nu va, ir turi būti dar toksai su geltonu. Kokios ten numeris trečias, ketvirtas, neatsimenu. Lien. Model 1, viską čia susirinkau. Riba, rybalka 28, privėt, o, privėt. Hello, hi, hi. На все языки. Ну да, да. А? Ага. Знал. Кас меня кальбина. Блин. Блин, супранти, не ранду саву воблеру, курис и дюнгу. Ne, nurimt, aš pausas, tik prie surenkant buvo trys vobleriai. Aišku, štai kur jisai, blynu. Radai, vėl sutemo. Tai ką čia naktį veiksim, lemba? Taks. Jo, gotovka. Ai, jezu, jezu. Labą vakarą. Masteris, o, sveikas, masteris, ir tu prisijungi. Gerai, ačiū, kad atėjai. Reikia man palaikymo komandus, nes šitoks chaosas vyksta. Nu ką, vėl iš naujo pradedam. Nu, sakau, reikia patrolinti šiandien šitam trolingu pavažinėti. Love, Tunguska riva. Aks. Seniai plaukiau. Labai įdomu, kas čia bus. Ar čia iš visų nieko nepagausiu. Aks. Na, iš kur ta meškerė, blin? Trečias. Ach, tu rūkštulė, štai kas čia atsitiko. Ir tas mane. Model 1, va čia va taip va.
O, pagaliau. Kažkaip naujokas, rūpūžė, tikrai jau. O, jau tau užkibė. Ak, čia reikia, kad greitai ištrauktų dar. Ilgai vynioja. Aks. Pakviečiau ir atėjo masteris. A, Jugnis pakvietė, okei. Okay. Aks. Nu, pirmą žuvį traukiam. Ešerys. Taks, tai dabar čia padarom I50, gerai. 59 čia palieku visada. Taks, kas čia vyksta? Na įdomu, blėt, palauk, sustok. Sustok. Gerai, 50. 29, viskas ok. Taip, nu va. Trečia, nu visio, dabar galim ramiau. Taip. Ten tą ground baitą jų išsinčiau. Nežinau, tau sakau, turėtų užtekti ten dviem pašėrimam. Po 10 vienetų sumesi. Kas 12 valandų maždaug. Ar ne taip? Nu, kas 10-12 valandų maždaug. Gerai, reikia pasižiūrėti dabar, kokia čia ta kryptis ant to žemėlapio. Nu, normaliai, realiai. Plauksim į tą kampą. Jeigu rimtesnių kabins, tai kabins apačioj ten prie žemėlapio pabaigos. Radau masterį visus wobblerius, tiesiog kažkur tai užstrigęs, jis ten pas mane krepšy buvo. Praleidau, žinai. Viską dabar susidėjau su tais handmade iš artelio. Na, kiek žvejojau su jais, niekados jie manęs nepavedė. Taip. Tai jau naktį, tai čia visada būna ramu. Ne taip aktyviai kemba vis tiek. Nu, kažką įsitrauksiu vėl. Tikiuosi, ne ešerys. Na, ne. Įsibirien ir išlys. Va, kur kas geriau. Taip, čia reikia jau daryti susukimą.
Grįžim atgal prie srovę. O, irgi gerai. Na, aš iki 8. Transliaciją darysiu, o paskui važiuosiu žmoną prasivežti ir... Ir ateisiu. Anku pastumdyti. O, prisėdu. Nu, čia visada tai būna. Žinai ką, jeigu tu man vynioji, tai aš tave valti reiks, bet negaliu stabdyti, blemba. Vidurinė meškerė. Jau geriau nestabdyti, ne, ne. Nes paskui galiu neišlaikyti, dabar taip apgaulingai, jinai. Na... Na prasuka, o dar ant tos užkibo, ach tu rūkštulė. O, kas čia dabar bus? Greičiau trauk, blemba. Tai tik galėčiau užrakinti realiai šitą eviją. Bet ta kaip žiauriai vynioja, blemba, blemba. Come on. O, tai tau gerai sveikina. Ne, reiks stabdyti valtį, nes mane, na, išvinios visiškai. Ištrauksiu, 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 viskas gerai, va čia tuoj pareisimai. Stipri, stipri rytį ištrauksiu. Vis gerai tu čia. Tai mėnes kas daugiau. Va, draugelis. Na dabar su šita reikalas, koks šį vyko. Ar tai neatsikabinu jau? Ne. Neatsikabinu. Geri kabliukai sudėti. Originalius palikęs. Atsileidęs valas buvo ir nieko neatsikabino. Nes jeigu prastesnis kabliukas, tai žiūrėk, pabūna, pabūna laisvas ir fukti nebėra, nueina. O, Paulius grįžo. Taks. O aš čia taimėnius traukiu. No. Ugniau neturiu kur stabdį paveršti, jau 29 prisukta. O su taimeniais nepajuokausi. Jie va, eina, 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 o paskui kai duoda, tik tai rytį užkaista dūmai, išrūksta ir baigtas kriukės. Jau, aš čia turiu patirties su tais taimeniais. Ai, visko man buvo ir sulira, o da vienas va išėjo. Nu va, toksai nieko, jau 8 kg, 700. Labas, labas vakaras su naujais. Nu, skilsų neusikėlė. Iški prisuktų tą rytę, ugniau sakau, negaliu prisukti, viskas jau ištraukiu. Nes pas mane, nu, šitą tai galėjau prisukti, aišku, bet tai užteko, išlaikė. Netoks stiprus buvo.
Bet va, tai mėnė viršuje, apačioje sėdi viskas. Viršuje nėra. Sakau su handmade. Taip. Na esmė, suprantat, kokia yra? Taip, vat, kol neturėsi 90, negalėsite įsigyti. Jo, tada jūs turite prieš tai paimti tą baitą, kažkuris ten yra mažesnio procentų, ar ne? Bet jam neapsimoka pirkinėti belia kokius. Geriausiai turbūt gaminti. Ypač, ką ten darom, mes iš tešlos darim, keilim savo XP. Iš tešlos, man atrodo. Česnakinį, aš jeigu neklystu, česnakinį. Nu tai va, jūs turit gaminti iki 100% su česnakiniu. Nu. Bet tada jau galės jisai pirkti bet kokius norės, jau 300% yra. Nu, bottom fishing. Ai, pas mane irgi skilsas, sakau, 100. Tik 94. Ai, bet tai čia mano dugninė žvejyba, čia ne tą pažiūrėjau, reikėjo eitant. Jo. Aš tiesiog su dugninėm. Taip, reikia plaukti man palei šitą kraštą, pabandyti čia praplaukti iki įlankos ir nuo įlankos. Iki. Pabandysiu aš ten link to upelio paplaukti. Kažkada ten aktyviai viskas buvo. Nepabandęs nesužinosi, reikia išmėginti. Bet va, nuo apačios plauki į viršų, dar nebuvo jokio kliovo. O taip va. Reiškia, tas tarpas tuščias. Du taimėniai apačioje užsirovė. Trys, du. Du taimėniai, vienas kiršlys ir ešerys. Keturios žuvys. Ops. Nu va, tai čia visada būna šitam jau. Pakyli prie bazės.
Randa šiuks toks kibimas, tai lydekos būna užeina. Pink salmonai. O, dar taimenis. Negali būt, kad čia šiandien iš visų taimenių diena bus. Toks. Paplauksim pakrantę. Op, yra. Ai, galiu prisukti štai dar. Dar braška. Braška, ne braška. Viskas gerai. O, ar tik čiaras 4,7 kg. Na va. Jau čia man labiau patinka. 4,7. Na, toks pavalgęs jau, negali skūstis. Aha. Profas, kiek jisai? 8, 9. O, blin, net 12. Mhm. Žiūrėkau, ta meškerė taip sulinkus. O kokią aukšlį prisėdų. Nieko nėra. Nu jo, jo, kol atrasim kokiam ba. Region rekordas. Ultralight East Siberian Krailing. Kilogramas 787 masteris įsitraukė. Matas, sveikas matai, nu tai toks ir kliovas čia su nuotykiais.
Kaimėnius traukiu, parodysiu. Uo. Arktiko dabar įsitraukiau. O šiaip tai va tai mėnesis 2, 8 kg, 5 kg. Nu taip va, toks ir kliovas. Handmade wobleriais gaudau. Labą vakarą, labą vakarą. Na, triušiukus, taimėnius. Tai vakar mes ten buvom, ant Angry Walkerio. O, jau ten lydeka bus užkibusi, viskas. Jo, jo, tas pats. Normaliai mes paskui ten ant Hunterio mėtėm irgi. Tai va taip, nu, taip ir žvejojame čia. Oi, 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 aš ten praplaukiau, sakiau, čia noriu įplaukti. Na gerai, tai prasuksiu ratuką. Taks, ir čia ta duobė baigėsi. Ai, nu, galiu plaukti iki 12 duobės. Viršaus, jau užkibė. Nu jo, jo. Tai mes dėjom pavadėlius, nes neturėjom tokių valų. Tai va. Arpilčiaras, gerai.
Nu. Gerulis, nu. Matas rašo, šiandien pagavau į Sibirian Cry link Yama River. Rofa. Ladies. Sunku pagauti, ją kimba, bet tai kaip jį pagauti, aš nežinau, trofėjai. Tai matas nuo krantų žvejojai. Aš... YouTube mes esam visi čia, tai aš čatą skaitau. Įgarsinu čatą. Kaip draugai. Visi pas mane sulykė, tai dabar man taip smagu, aš ne vieną, žinai. Ne, taip tai bijojau iš pradžių. Aha. Sako, nesigąsdink. Esk. Tai viskas gerai, aš nesiparinu, čia dar smagiau šitaip, nu. Reikia įvairumo. Nu, bet su tuo trollingu, tai aš nežinau, čia nelabai džiugios naujienos iš tikrųjų. Vienuolika tik tai vienetų turiu, aš ilgai žvejoju. 28 minutės. Pusvalandį. Tai kad tai mėniai biški mažaukiai, jeigu jie būtų didesni buvę. Tai tada, nu, tai bilietas tai faktiškai atsipirks, jo, tai kiek čia kainuoja. Bet taip, nu... Nes neprūdai galiu pasakyti. Jau plaukiu per tas jau tipo geriausias vietas, žinai, čia aš ir kurkiniečiai plaukė, ten pakrantę prasukau. Na, o, 975 pink salmonas. Nu, biškai jau geriau. Tai jau, tai jisai kaip ešerys, niekur neįkainuotas. Nu, gero neduodė. Nu, 7,5 metrų duobę nuplauksiu.
gal nelmo užlyks, nes tam krašte nelmos laikosi. Nagi pasirodė, koks čia žvėris. Įdėka. Nu, 14 gramų. Čia nežinau, į keptuvę turbūt reikės jau kur daugiau jo. Tulpinukas bus. Žuvienė. Turbūt galva visa, visas dydis yra. Taip. Ir iš tikrųjų nieko nėra iš jų ten. Tik galva. Žinau, kad čia nelabai verta turbūt ją pačią leistis, nu gal dar pabandyti kartą nusileisti. Būna, kad leidžiantis kimba, o kylant visiškai nekimba. Tai. Čia tokie praplaukintys, ar tai čia yra? Taks. O tai matas pagavo ant Blast Angry Walker S8009. Šimtas 28, 184, E4, 50 speedas. Na ten kur vakar buvom. O. Ne, prie bazės. Ten tarp tokio pagalio ir akmenų. O kabliukus pasikeitėjai ar originalius? Tai tuos F1, ane?
Region record. Aiķer karp 23 kg. Jo, vakar. Ir su hunteriais. Hornetai, atsiprašau, jo pirmas. Pirmas jo. Jo. Bet ultralight arba light ten. Tai dabar į rybalkę jau viskas. Na, tai jaučiu dabar apačioj, čia man tai mėnė vėl prisės. Taip ir bus. Nes visas tas ruožas nuo bazės iki žemėlapio pabaigos, važiuojant į apačią, tuščias. Nieko nėra. A vat, jau priartėjo prie žemėlapio galo ir iš karto atsirado aktyvumas. Ir kasgi čia toks pink salmonas. Nu, jie čia gyvena. Reikės apsisukinėti. Miliais praplaukiau. Aha. Bus smagu. Taip. Nu, nebūtinai. Kas ten vakar tokį spūdingo dar kibų pas mus? Ai, pagavau. Kaip jinai vadinasi? Nei... A? Ne... Neiva jo mažytė. Čiumai kibu jo, vakar kibu ten. Aš tai nelabai džiaugiuosi ten tokią pagavęs. Tinoką kokį. Blin. Lamba, bėgiot man reikia visą pakrantę ten išlifuot. Tai jo, bet tai žinai, gerai, jeigu tu išsitrauksi, aš nesiparinu ten, bet ant pačių galų, kad tau net ir valo nebeužtenka ten, kai išėti žaidimu. O tada būna tai už žiaurėje bydna. Tai jo.
Na, šiaip iš principo gerai, nu ką, technika auga. Nu, reikia ruoštis eršketų žvejybai jau po truputį, va. Kaip nors nedaug liko susitaupyti, 32 tūkstančiai. Iki... nu kas čia yra, tai... Normaliai. Nu, jeigu tu nuėjęs tau kips, tai aš irgi va baigiu čia plaukiu. Baigiu plaukiuoti ir šitą. Ne, nu tai kaip gali klausytis, kai... Turbūt yra. Turbūt yra tame tiesos. O... Aš? O tu dabar nematėjai, ant ko žvejauju. Ai, nu tai va, tai žiūrėk, parūdysiu tą kartą ištraukiu. Ne, ne, čia yra... Arteliai ten, handmade čia tie. Va, matai? Ui. Išeik. 99,51 kainuoja. O blemba, ten užkibėjau. Aš tik užsiimu, kažkuo papildomai kibimas yra. Nieko nedarau, nieks nevyksta. Ne, nu tai ką čia su tokia žvejyba, aš ir reikia kimba, tai čia mano. Nieko neturiu prieš ešerius, bet... Nu, ne laiku ir ne vietoj čia jie man, nu tikrai, nu. Taks, davai, kad taip kampą reišim dabar. Iškis skersai pastatysiu valkį. Kitą kartą. Tak ar pasiteisina. Aš kažkada čia iš visų dariau nestrymę, tai plaukimą zigzagais. Pradėjau ten nuo apačios, ten į vieną krantą, į kitą krantą, į vieną krantą. Nu, nieko normaliai, nu. Paskui sekantį kartą atėjau pamėginau. Ne, katino tokie reikalai. Nekibu niekas. Tai jau artėjo aš va prie prieplaukos, tai... ne, ten reikia malūnsparnį samdyti, nes nu, į jamą kitaip nepateks. Aš taip suprantu, ten privažiavimo nėra. Nu juk šiaurė, iš tikrųjų, klausykit, šitie visi žemėlapiai tai pagal tikrovę yra padaryti. Pagal tikrai egzistuojančius ežerus ir upes. Kokia pradžia buvo intensyvi, taip gerai atrodė, nu galvojau, šiandien čia bus man linksma Tunguskai. Ne tai, kad vieną paskui kitą, bet bus linksma, žinai, kažkas tokio solidesnio arba įdomesnio, kad čia pasirodo ešeriukus traukit. Tik laiko deginimas, skaitau, yra. Nu, bet va, pabandėm, pažiūrėjom, parodėm, kiti žinos, kad neikit, netrolinkit, būtent su tokiais vaubleriais. Nes nekimba. Tai ką čia, nu, blin.
Ar tik čiaras 200 gramų. Ne, aiso šį jamą. Aš manau, visi ten nuėjom. A tai tu dreigon čiarą gaudai? O, tai tu veri pūr dabar, ne? Tai jo, jo. Tai jinai kaip ultralaito, ar ne? Tai gal kota neteisingai pasirinkęs, nes tu pagal kastinginę ritę turėjai pasirinkti koto testą. Kitaip net nesimeta. A, nu tada gerai pasirinkai. Na jo. Tai va, ant šitų irgi, jeigu kur valtyje įsmeigtos tuos kotus. Tai 10, tai šiaip savo metą, bet jeigu uždedu 18 gramų kokias blizgutes, nu tai būtų zdarov. Veidžia, kai turi būti. Jo, bazė artėja, viskas vinioja meškerės, varam iš čia. Biletui gal. Jo. Biletui gal uždirbau. Va, patikrinsiu. Oi, patikrinsiu. Pažiūrėsim, ką mes šitoj prisigaudėm. Jo. Aš jau vieną koją oro uoste, viskas. Aha. Personaliai čia tokį mane. Taks. Nu, šauk iš tos valties gana čia tau. Sibulai. Nu, reikia nubėgti į tą kavinę pažiūrėti. Nu, blin, būtų abitna nepatikrint. Leikmenau reikia pagauti. 17 kapeikų duoda. Taip, Sibirien. Brown Trouch duoda 238 už 3 kg. Nu gerai. Ir Broad White Fish. Reikia 4 kg, 156 monetai. Ir dar reikia pagauti šamukų. Mažu. Vieną. Ten amur catfish. Dar traukė? Jau viskas. Jo, nu, tikrinam. 136 monetus.
Ai, tiek tos. Jau, jau, jau kelionė tai garantuotai dar ir išės ten kavos puodelį užsisakyti. Beskrindant taks, davai, lekiam. Na. Tai kad čia koks čia, Mi 16 ar koks čia tas blin? A, malūnsparnis. Na tai, ta, o aš jau viskas, privėt, ribeta. A, aš jau jamai. Vsio. Nieko nelaukės, iš kart varau į, į savo tašką, tuoj pažiūrėsim, ką mes ten pagausim. Nenustepsiu, jeigu neduos šiandien iš visų nieko, tai... Aišku, pirmu taikymu, tai ką, pirmiausiai trauksiu ultralaitą. Koks ten tos viens... 1, 2, 8. Iš pagal vaizdą prisimenu atmintinai tų koordinačių ne... Vizualinį atmintis pas mane, bet... Palauk, palauk, aš prabėgau už toli jau. Sakau, kad blin, man skaičiai pradėjo mažėti ant to žemėlapiuko. Sveikit, prie ko tas sraigtas pranės, jeigu su parašiutu iššokau, kad greičiau būtų. Biškį net ten pataikiau. Nu, panašiai, kad greičiau būtų. Pataikiau. Pataikiau, visio, 128. Tak. Gerai. Labas jama, taks, tai čia reikia susitvarkyti rūkštulį, čia viskas pakeista pas mane. Inč. Jisai. Jo, ja, pirmas, 4 gramų. Sunkesnis negaliu uždėti ir kabliukas. Didelis. O didesniais neturiu nusipirkęs. Blin, kiek aš ten? O pirmas metimas ir užkibu jau iš karto. Nagi, davai, trauk, greitai, greitai trauk. Ta porą valandžiukių pažvėjus. Nu, 8 dabar, po 8:11. Balsus. Jo, jo. Mes ant šito vakar žvejojom. Taks. 16 man. Kiek mes tam greitai darėm ultralaitui? 30, neatsimenu. Matysiu, jeigu nekips, tada padidinsiu arba pamažinsiu. Nu, aš dabar 30 padariau.
Gerai. Šitas tuščias. Davai 25. Ne, o vakar ir biškietus kilo. O, Dolly Warden. Ok. 300 gramų, nu, ką dabar? Pauzė. Ir rūkštulė su temo jau jau. Dar vieną dolį, bet jau didesnį, didesnį. Čia tas tyli, vyrai tyli, kame čia reikalas. Jau ilgai traukia realių laikų, tai čia uvo. Nagi, o jeigu aš pamėginsiu ant va šito va. Tai... A, hornetas va. 09. Pamėgink, kamukai vėgėlės.
Aš tai kars nuo karto va ant šito vabalų užsimetu dugninės. Lures, bites. O ant šito. Rinok, kaip jisai čia blin vadina. Aras. Batle larva. Nu tai būna linksma čia kartais man su šituo reikalu. O kodėl dabar nepamėginu savo drūk? Aš... Oi, ne, aš nesigazdink. Ten kokie 15-10 kg tokia. Tai ir mane įtrauks į tą upę nafik ir... Kurina išteka. Jo. Tai rimt. Aš tai vietos turiu, čia užteks, man reikia užmesti. Ta laiko yra. O, blin, greičiau, kad užkibo. Įsibirėm kaimą. Taks. Taip. Tai koks čia palauk gali būti dabar tas... 55 metrai gal, kem 5. Davai 55 tiek tos, ten nuneš į krantą. Blin, gal ir pataikiu. O. O su šito reikalu darom šitai 50 greitis. Ir plus shiftas dar. Oi, ką aš įsivairavau, ne taip. Ir tai naktį reikėtų labai lėtai traukti, man atrodo, jis vis tiek. Ryt gal standartinį 16 greitį.
rūfė pagavo 146 gramų. Regiono rekordas. Kori čiaras 21 kg. Būt aš padarysiu vieną minutę pertrauką, nes naktis. Dar ryte pažvejosiu ir baigsime žvejybom čia. Jau išsitraukiai? Malėts. Nu, vertėjo traukti. Taip. Aš dugne neusimečiau. Laukiu. Ryte gal pasirodys. Taigi ant to vabalo. Be pavadėlių, be nieko, 30 kg kiek ten valas. Rizikuosiu, jeigu užkips, tai užkips, jeigu ne, tai ne. Gerai, aš tuoj sugrįšiu. Oi, oi, oi. Vat, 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 kas čia vyksta? Ne, ne, nežinau, tik grįžau. Blin, rytoj bus linksma man. 3 savaitės nebuvau išlėkęs į kalnus. Šiandien susiorganizavom. Tai jau kojas jaučiu. Dar rytoj darbą. Nu, tas sunku pradėti. Dabar šitą savaitgalį vėl šaunam į kitą bike parką. Dar kitą savaitę dar į kitą bike parką. Kas? Žinau. Uuuu. Jisaigi tam gyvena. Tuoj pasakysiu, neprimink. Taip, taip, Stanevičius ir Modestas. Ir dviesi draugai. Tai jau dabar nebevažiavo. Šiais metais gal vieną kartą buvo atvažiavęs pas mus. Pas jį vaikas, jo, jo. Mačiau įkėlį į Facebooką, į bačką įlindęs. Oi, mes su juo prikolinom, kada mano sūnus su juo susipažino Forest Audinė.
Nu tai po to ir kaip visada su sūnum važiuoju, nu tai ir susipažinau ir aš, nu tai mudu ten dviese prikolindavom. Jisai bijo ir aš bijau, tik atras pirmas važiuosim. Maladiec, man jis patinka. Jaunas, jaunas, fainas bičas. Taip, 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 taip. Modestas dabar treneriu dirba. Tai aš tiek veržiausi į tą jamą, o tą jamą čia špygą man rodo, nu. Ačiū. Gal reikia pamėginti man tada ant to Volkerio. Lauk, man vakar atsiuntė pavadėlį. Jeigu jį nenutraukė. Keturiasdešimt čia greitai. Tai jeigu aš gerai prisimenu, rytis dabar su Modestu į baikus nusipirkė, iškeitė su varikliais dviračius. Na. Nu, aš jau pradėjau, užsidėjau Volkerį. Rangerį. Volker. O, yra pirmas. Olele, į Sibirien 998 gramo.
Dolly Warden Trouch, kilo 600. Va, prisiminiau, iš Oksfordo. Jo, jo, jo. Oksforde dabar jis namus turi nusipirkęs, remontavusi čia pernai, užpernai. Užpernai tiksliau. Ulele, o čia turiu kažką. Dar ne, tik biški pajudino tą, paspūlino. Bet smagus prisėdu toksai. Dar nesuprantu, kas. Nu tai taip, nu taigi čia gyvai viskas vyksta, turi būti kažkas įdomesnio. Kodėl atleido? Moknyn. Ei, ei, draugeliu, čia mes taip nesitarėm. Palauk, gal aš ubliambu žrakinau ryte jau. Oho. Nežinau, matysim, matysim. Gal tu ir teisus. Tai aišku, man reikia bilietą atmušt, nu. Taip, taip, taip. Čia tai suprantu, čia tai žvejyba, va, trauki, patrauki, biški paspūlina. O. Na, tikiuosi, nepriversis mane eiti iš tos vietos, nu. Ir tai va pakyla į viršų, pasileidžia žemyn, vėl į viršų pakyla. Pauliau, atspėsi, kad činokas? Nu tada aš tau ledinuką atsiūsiu. Nu tai va. Tai viskas ir sutarėm, dylas yra dylas. Global Record Frog 221 gramas. Pipe Zaba kažkoks ištraukė. Bet tai nepasiduoda, ką? Ai, aš čiagi su narga traukiu rūkštulę, nu. Aš galvoju, ko jinai čia man taip silpnai traukia. Kabliukas turbūt didesnis.
O. Bet taip ir gyvenime yra, žiūrėk, ar ten karosas, ar ešerys. Tikrai kabliukas didesnis už jį, bet pagauni, užsikabina. Matai, šaudyklės jos yra agresyvios, jaunos joms reikia prieš žiemą surinkti svorio, tai... Lešiai, lešiai, dabar galvoju, kas ta lešiai. Brymai. Nebus didelė čia jinai dėl to, kad tas susilpna ryte žvejojimui. Ne, tai činokas tai gal ir bus, bet tai ir ledinuką aišku atsiųsiu. Tik tai tiek, kad jis gali būti netoks ir didelis. Nu, blin, kažkas jau pareina, jau matau aš jį prie patys. Nagi, nagi, kas čia toks? Činokas, salmonas. Blin, reikia ledinuką atiduoti dabar. O. 10 kilogramų. Na ką, gerai. Tai, vsio, dylas į. Kas ne čia atėjo? Dragas, nu davai. Kokį nori? Raudoną? Raudoną, žalią? Geltoną vakar atsinčiu. Geltoną. Gerai. Come on. Ar šokoladuką tau? Ne, davai ledinuką duosiu. Va, raudona. Kas dar norit ledinukų? Multis turi? Gavai? Kanaus. Nu, davai. Bet tai gerai, 10 kilogramų savo, va, toks, va. Masteris parašė. Šešis ledinukus jis man atsinti. Masteris. Nu, at, ačiū, masteri. Bet tai kam tu dabar aš nesuprantu? Tai pausininkas. Ar tu norėjai apsikeisti su mani? Čia buvo lažybos. Ah.
Aš galvoju, gal reikėtų kokią roletę pabandyti pasileisti. Karts nuo karto būtų įvairiau, taip įdomiau. Nu, roletė, žinai, kas yra roletė. Pavyzdžiui, tą roletę sudedi ten. O tokius šilpinukus, šokoladukus, kabliukus, tenai baitus visokius. Va dabar pradėjau drožti voblerius. Nu, suki roletę, supranti. Ten, pavyzdžiui, čia ta tau sumeta žmonės pliusiukus, kas nori dalyvauti roletėje. Ir... Ne, ne, tai ne dabar, ne šiandien, bet ateityje aš galvoju, nu... Ten kokiam mažo lygio, žinai, žaidėjas, ten pin kokį valą gali išlaužti. Aš turiu, turiu valų, ką galiu paduvanoti, ten visokių tokių, o balsės pradėsiu drožti, o man kaip tik lygis kils balsės drožiant. Na, taip svarstau. Tai ne, nudrožta tai neduosiu, duosiu jau geros kokybės, ten mažiausiai 9, žinai, 9 iš 10, 8 iš 10. Nu, bet va tokia mintis sukasi, šiaip tai visas internetas braška nuo tų rolečių, žinai, visi tą daro tas... Bet šiaip iš principo sakau, va, nu, kars nuo karto, ten ne kiekvieną dieną. Aš ten streaminau, dariau ir streamą ir tuo pačiu metu ir YouTube, ir Twitch'ą. Vičia sunku ten. Ir plus aš nesuprantu, ten visokias manas reikia rinkti, raketas leisti. Tai taip, aš per Vičia netransliuoju. Tai aš dar kartą, Pauliau, tau pasakoju, aš sujungiau, padariau ir į streamą. Tuo pačiu metu ir į Twitch'ą transliuoja. Ir į YouTube'ą. Ne, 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 niks nesipjauna. Dar gali dasidurti Facebook'ą, gali dasidurti dar kitokią platformą. Supranti, priklauso nuo tavo kompiuterio, koks jisai yra stiprus. Nes OSB, OBS'as palaiko, jisai, nu, ten yra, sakau, vadinasi, ir streamas, ir perjungi, nustatymai ten skiriasi, yra Twitch'o vienokių nustatymai, ten, pavyzdžiui, bitrate'o reikia ten 1600, YouTube'ui užtenka ten visai kitokio bitrate'o, supranti. Nu, tai va, tai žodžiu... Bet to, kada per streamą leidau, per laptopą, viskas ten normaliai veikia. Bet ten, sakau, labai labai sunku ir... Prasme... Bet ir plus ten konkurencija irgi didelė, tas pats kas YouTube, žinai, man publiką susišaudyt, aš ten per 2 mėnesius gal vieną ar du followerius tik tai susišaudžiau, nu, ta prasme. Tai žinai. Tai taip. Tai aš visau susigalvodavau priežasčių, tai kompiuteris neišveža, tai aš paskui nustojau, žinai. Dabar vis pagalvoju, gal reikėtų vėl daryti ar į streamą, vis tik tuo pačiu paleidžiu, tai. Iš pradžių ten nieko nereikia, va paleida ir viskas. Jo, paskui jau ten reikia kažko, tai dar papildomai, jo. Taip, taip, moderatoriai, nu. Bet tai iki 1000 felų tų
prenumeratorių aš nesuku galvos. Plius, plius supranti, kas yra, va dabar sakykime, Discord'e. Jeigu tu nori išlaikyti publiką, nu, tai vis tiek reikia, aišku, ne streamę čia kalbėti, bet reikia bendrauti su žiūrovais. Tai reiškia, jeigu aš Twitch'e streaminsiu, aš turėsiu bėgti į Twitch'e, su Twitch'e ten bendrauti su tais žiūrovais, YouTube'e su YouTube'o žiūrovais bendrauti, Discord'e su Discord'e, neturiu aš laiko tiek man. Bet aš nedirbčiau, nieko daugiau nedaryčiau, tai taip. Taip, taip. Tai tiesiog darbas yra. Jau tiesiog darbas yra, tu sėdi nuo ryto iki vakaro, jeigu tu nestreamini, tai tu ruošiesi tom transliacijom, ten darai video, reikia montuoti. Man... Taip, tai va tas Tungusas, va šiandien buvo apsilankyti, ten pasveikinau su naujais metais, jisai gyvena iš to. Už 16-14 valandų kiekvieną mielą dieną streamina. Na, plius ir iš to gyvena, nes YouTube'as moka, jeigu tu nustosi daryti kontentą, nebemokės tau niekas. Nei tos kompanijos, kurios sudarė su tavim kontraktą, nes tu neįvykdysi sąlygų. Taip. Mano tikslas yra, aš mėgaujuosi, ką darau, man patinka, ką darau, tiesiog va, dalinuosi su visais kartu ir viskas. O kai iš ko kas kaip užauks, nu bus matyt. Matysim ateity. Prasideda, ne, prie ko čia. Nu jo. Na, šitos situacijos aš nekomentuosiu. Tiesiog, kad žinau, ką aš darau ir... Aišku, labai malonu, kada yra ateina tu po streamo ten ar sekančią dieną pasitikrinį statistiką ir matai, kad buvo peržiūrų, žinai. Nu, labai faina, tai glostų širdį, nu, žiauriai smagu. Nu, taip, nu, nebeprasmiškai dirbi. Tai kad čia man paskutinį laiką, blin, vis spontaniškai viskas gaunasi, kaip ir tai Tunguskai šiandien atėjau, čia tos meškeriais iš šonus lakstų, čia tam reikia tą įsiųsti, tą padaryti, čia tą skaityk, nu žodžiu, nesustyguotas darbas. Nu, bet kita vertus, tai gal taip ir įdomiau, ką žinau. Kaip iš kokių kampų pasižiūrėsi. Tai va, reikia ateinančiai savaitėje video, man kontentą surasti nerandu. Taip, reikia sugalvoti, sukurt, kad būtų žmonėm įdomu žiūrėti, nu negali ten vieną ranką rodyti ir daugiau nieko nedaryti. Nu, tai. Atima laiko daug. Kol sudėlioji, kol surandi, čia YouTube irgi nepajuokausi, turi būti autoriniais teisės yra, žinai, negali bet ką, bet kaip įdėti.
Tai va, išsipirkau šią metam laiko licenciją, kad galėčiau biškį, kad turėčiau platesnį spektrą tų muziko, žinai, kad galėčiau parinkti. Tai, tai va, vis investuoju, o atsako kol kas nėra, tai ir greitai ir nesitikiu. Gal, perspektyvų. Na. Plusgi mokiniesi čia, blin, viską reikia žinot, mokėti. Nu tai prieš kalėdas, va, pasipurti kavinėlį buvo apie 3000, nu. Variukų. Pabėgu. Pabėgu, jie sako, nu, fik čia. Šmepsas nusišnėm. Gerai. Kuo daugiau, tuo geriau. Tai ten toks statusas yra kooperuotis. Kooperacinis statusas. Mhm. Tai kad čia ir susirinksi tą 1000 prenumeruotojų, vis tiek dar nebus rezultatų. Nu jo, jo, jo. Prant. Okay, Salmon. Septyni šimtai šešiasdešimt. Aš... O, ultralightą pasimė, užkibo, sakė Salmonas. Matysim, kas čia gausis. Na, aš iki vakaro vakal su tiems pažvėjausiu ir šiandien užteks, tuoj man reikia žmūną važiuot pasimti. Nu, tai toks vat 2,5 valandos gavusi live transliacija, nu ir gerai. Matysim, kas čia išaugs iš šitos transliacijos, čia kaip čia žmoniai sureaguos. Su Discordu gyvai. Skordė gyvai kalbant su žmonėmis. Man Andrius, man atrodo, taip daro, ar ne? Iš Švedijos karpininkas. Bet jis dingęs kažkur dabar. Ai, ten persimėti. Kad aš YouTube jo nematau, jis būdavo visi Facebook'ą streamina, bet dabar YouTube irgi nieko nėra. Pas tą Andrių tai daug susirenka ten publikos tų žiūrovų. Bet ten karpių sėdi jie ten pagrinde.
Gerai, man patinka, aš jį kartais vis pasižiūrėdavau ten informacijų, žinai, pasižiūrėjau, kur gaudo, ką gaudo, ant ko gaudo, parašai. Bet tai žiauriai nustoju, kaip visiškai, nu. Ką čia užsidėti, reikia kitą bandyti. Grįžti. Ir. Blin, gerą idėją pašuvė, gal reikia ant senderio pamėtyti. Nu, tiksliai. Tik kur aš jį pakavojas. Dar vėl naują darytis. Tai jo, aš gerai pasidarau pats dabar. Tai užstresęs esu, tai čia nepaims. Nu, saldainiuką. Nu sakėjai, kiek ten likė keli centai pas tave buvo, nieko neturintai. Nu taip. O, dirba zenderis. O, blin. Jo, pas mane, va, 9 kokybės, va, ir kibimas iš karto. Nu. Aštuonių, tai gal biškai prasčiau gali kipti, bet 9. Tai jo. O, arkčiaras 2,297. Nereikia peilio. Aš šimtą susikėliau. O peilį vakar pirkau Ladugos ežere, nes kitur niekur nėra. Tai sumokėjau 900 kažkas tokio. O sakė, korį leikia buvo 8000. Dabar tai gerai, realiai net kabliukų nereikia maut. Tiesiog nusipirkai plokštelę ten tą formą ir viskas, ir ištampuoji. Aš realiai per 4 dienas, man atrodo, iki 100% su zenderiu dasikėliau. Nu, per 4 kartus, ta prasme, per 4 žaidimus. Ryte išnaudodavau happy hour ten tą, žinai. O vakare grįžęs irgi apie pusvalandį, valandą padarydavau, bet tai tuo pačiu reikėdavo dar pažvejot, nu, kad silverį užsidirbt, kad galėčiau vėl nusipirkti medžiagų.
Nes iš tikrųjų yra didžiulis pointas keltis, supranti, per happy hour. Daug greičiau viskas vyksta. Tai va, tu dabar tik tai klausimas, aš žinau, ir masteris, ir... Ir kiti draugai sakė, sako, palauk su taškais, taip neskubėk niekur dėti dar. Andriuka irgi taip pat, ar ne? Bet ant kokio ant to minau, ar ant nedažytos balsos? Tai ant balsą minau reikia įsidėti taškus. Yra toks dalykas. Turiu kaip tik tris laisvus taškus dabar tai. Būtų laukia. Bet tai kol ateis ir vėl bus vakaras, nu nebent ant vakariniai spėsi pažvėjau dar. Turi ten pasislėpę spotą? Matai kaip... Lyn viskas, reikia baigti man su streamu, reikia važiuoti, kaip tas laikas greit prabėgo, va jau. Gerai, ačiū draugai, kas buvo, tai aš dar į Discordą sugrįšiu. Tai vat, ačiū, kad žiūrėjot. Gero vakaro visiems, iki.